Ryte sportas, o vakare tortas. Kodėlgi ne? Juk šventės. Sveiki sugrįžę į mano kanalą. Aš esu su apranga, dabar yra 9 valandą ryto, visi išvažiavę. Vakar atsidaviau taip grubiai beveik visai dienai darbui, todėl nieko nenufilmavau. Kadangi šį rytą bandau šiek tiek kitaip elgtis, tai važiuoju pasportuoti, nes vis tiek savaitgalis bus ir kiaušinius dažysim ir paskui Velykos, tai reiškia, kad aš nepasportuosiu. Dar rytoj reikės važiuoti į klinikas, į magnetinį rezonansą. Labai ilgai šitą laukiau, tai rytoj važiuosim į magnetinį rezonansą, šviestis kelio, o šiandien važiuojam pasidaryti apačios. Vakar dariau nugarą, nieko nenufilmavau. Todėl kažkaip ir galvoju, nu kam kelti tą vlogą, jeigu aš nenufilmavau, netgi kaip sportuoju, tai kaip aš jums duosiu motivacijos. Tai gerai, važiuojam šiandien į salę, tai praleiskime dieną kartu. Žodžiu, lauke saulytė šviečia, maloniai nuteikia, kol aš esu pavalgiusi, nes valgiau košės avižinės, tai kol jinai veikia, tai būtinai važiuoju pasportuoti, nes paskui būsiu alkana ir aš neturėsiu energijos pasidaryti kojų. Tikiuosi užteks jėgų. Gerai. Šiaip labai reikia plauti galvą, bet jeigu aš dabar ją išsiplaučiau, aš grįžčiau po sunkios treniruotės ir vėl vis tiek lyščiau į dušą ir galvos tarkim neplaučiau, tai rytoj jau verkčiau, kaip reiktų plauti galvą. Tai kokia prasmė plauti ją dabar prieš treniruotę, tai važiuoju pasportuosiu ir paskui grįžus valysiu į dušą. Tai viso, judam. Akiniai nuspaudė nosį. Atvažiavau prie salės, sukau 2-3 ratus, kol radau vietą. Dabar yra 9:30. Bet aišku, čia dar įvairiausių tų parduotuvių yra ir panašiai, bet kad reikėtų ieškoti, tai tiek vietos tokiu laiku, tai būna retas atvejis. Tai įdomu, kas darysis salėje. Tikiuosi, kad nebus kosmoso žmonių. Ir jūs atspėkite, ar aš nors ką nufilmavau salėje. Lemba, ne? Aš nesuprantu, nu ta prasme, nusinešu viską, ko reikia. Ir ar tai faktas, kad žmonių daug, nes nu realiai aš bijau, kad ką nors pagausiu į kadrę. Nes esu gavusi Instagram, atsimenu, žinutę, kai istoriją kėliau vaizdą iš salės. Ir manęs mergina paprašė, kad tik tai nukirpčiau ar dar kažką, nes nenori, kad į TikToką papultų. Bet nors ten buvo labai toli ir net veido nesimatė. Tai aš po to karto tikriausiai labai bijau salėje filmuoti, kad žmogaus kokio nors nesimatytų, nes paskui bijau gauti kažkokias pretenzijas. Nors dažniausiai salėje filmuoju su cinematiko mode, su cinematiko funkcija, kadangi užblūrina viską, kas yra fone ir palieka tik tai vieną pagrindinį veikėją. Tai mane. Tai, nu tai va, tai tame ir esmė yra. Aš tikriausiai įsivariau kažkokią tai baimę filmuoti salėje. Nu taip. Kažkaip va, tai va, viešai kažkur filmuoti, sėdėti su savo mašiną, išnekėti man dzin, nes ta prasme, čia mano mašina ir čia nepapaus jokių žmonių. Bet va, kai viešoji vietoj tai yra salėje, kur yra labai daug žmonių, tai kažkaip tai ir įsivariau matyti tą baimę, nes anksčiau pas mane tik tokia, vien tik tai sportas buvo, aš tik tai salėje filmuodavau, nei aš namų filmavau, nei kažkur, kur važiuojam, nei kažkur, kur einam. Tai vienu žodžiu, atsiprašau. Bet va, buvau pasportuot, pasidariau, atrodo, galvau, pasidarysiu ir užpakalį, ir kojas, bet paskui pagalvau, vis tiek rytoj važiuoju į klinikas, pasaugusiu aš savo tą kelią, tai dariau tokius pratimus, kurie skirti ir kojoms, bet nekenkia keliui. Pavyzdžiui, man, pavyzdžiui, kelis netraška, kada aš riečiu kojas atgal. Tai reiškia, darau šlaunų galą treniruoklyje, kur atsisėdi ir rieti kojas atgal. Tai leg curl vadinasi. Tai man kelis netraška. Dar specialiai ausinės nusėmiau, kad pasižiūrėčiau, ar tikrai netraška. Tai netraška, tai man jie buvo saugus. Tai paskui padariau klubų kelimą, padariau romėniškus nusilenkimus. Ai, tiesa, dar nuo kulno pritupimus dariau. Tai čia vienintelis toksai nesaugesnis pratimas, tai lauksim rytojus, pažiūrėsim. Ne, rytoj tai niekas tikrai man nieko nepasakys, nes jie ten padaro tą rezonansą ir paleidžia, tipo, gydytojas pasakys. Tai realiai rytoj einu tada persišviečiu ir paskui 17 berods dieną važiuosiu vėl į klinikas, tada jau bus aprašytas tyrimas. Tai
Nu vis tiek dar bus laukimo. Nesitikiu, kad man tas daktaras ką nors pasakys. Toks matosi, su senyvo amžiaus žmonėm dirba, pats irgi nėra jaunuolis, kur net nesugeba atsakyti, ar tau nepakenks dėti apkrovą, ta prasme svorį dėti ant kelio. Ar tas traškėjimas neperaugs į skausmą, tiesiog. Ta prasme, nesugeba į klausimus atsakyti ir bando taip išvartyti, kad tu liktum durnelės vietoj. Tipo, kokius 5 kartus jisai manęs paklausė. Aš paklausau, ar tai galėjo būti trauma. O tu man pasakyk, ar tu patyrei traumą? Sakau, nežinau. Sakau, ar tai galėtų būti trauma kažkokia nematoma, kur kažkas kažkur pasislinko. Ar tu patyrei traumą? Ir va tai va, ir maždaug, ir kalbi, ir taip, ir varo ant tavęs, kol ištrauks iš tavęs žodį ne. Tai maždaug, tai ko tu čia tada nori, jeigu jokios traumos nepatyrė, ateini, tipo, tik tai su cik, cik, kelio, cik, cik, o tu eini ir atsakymo ieškai, ar tu gali sportuot. Ir tau tas daktaras nieko nesugeba atsakyt. Nu, kažkokia tragedija, iš tikrųjų papuoliau ant labai, mano nuomonė, tokio daktaro, kuris visiškai nėra dirbęs netgi su sportuojančiai žmonėm. Toks jausmas, kad pas jį nesikreipia tokie ir jisai nesugeba atsakyti, ar ateityje negali kažko blogo atsitikti, jeigu tu sportuosi. Tai nenorom labai davė man tą magnetinį rezonansą, tai iš tikrųjų labai nenoriu aš grįžti pas jį, bet teks, nes eilės visur milžiniškos. Jisai mane pas sportą net nieko nekalba, nes negali pakomentuoti, toks jausmas, kad kompetencijos neturi. Tai maždaug aš tavo vietą gyvenčiau normalų gyvenimą ir aš tavęs nuraminti negaliu. Tai jeigu ir taip toliau, tai prasme aš eisiu privačiai, kad man realiai pasakytų, ar tai yra saugu, ar galima ir ar nieko nuo to neatsitiks. Tai žodžiu. Gerai, važiuoju į parduotuvę, nes reikia majonezo dalykos, o mes majonezo net neturim. Ir vis tik gavosi taip, kad atvažiavau namo, nes supratau, kad labai labai noriu į dušą. Tai išsimaudysiu, pavalgysiu ir tada ramiai nuvažiuosiu aš į parduotuvę. Parodysiu, ką vakar vyras iš darbo parsivežė. Šiaip tai neįsivaizduoju, kur mes susodinsim tiek, bet tikriausiai į bendrą patvorį įvažiavime į kiemą, bet porą pušelių pasisodinsiu kieme. Nes tenai va vienos trūksta. Paskui va čia va šitas va išimsim, sodinsim kitur. Čia reikia išlyginti biškį sklypo gabalą. Ir čia susėsim kokias 4-5 pušis. Tai bus reikalų, vadinas, kažkur tikrai panaudosim kažkiek, o kitas nešim į bendrą kelią. Galva išplauta, pavalgiau. Noriu tik tai, kad savaime išdžiūtų. Iš tikrųjų pakankamai stipriai tingiu džiavinti galvą. Bet nutingiu džiavinti galvą su džiavintuvu, kadangi reikia ilgus plaukus stovėti ir ilgai rankas iškėlus brūžint, tai šiandien išsidžiavinsiu natūraliai ir tada jau važiuosiu į vaistinę ir į parduotuvę. Šiandien man grynas penktadienis, nes aš dažniausiai susimėtau darbus taip, kad aš jau iki penktadienio būnu įkėlusi visus įrašus, kiek yra planuota, kad galėčiau penktadienį jau šiek tiek ramiau leisti, kad pat ir pasportuot galėčiau ir kažką pasidaryti jau. Aišku, nesakau, kad nieko nedarysiu, tikrai darysiu, bet šis pusdienis bus šiek tiek toksai, nu, sau. O paskui atsisėsiu, aišku, padarysiu ir nuotraukų, ko reikia man į socialinius tinklus klientam ir susiplanuosiu kitą savaitę. Bet šis toksai pusdienis, kaip sakau, toks šiek tiek galvos pravedinimui. Kaip galvojat, kokia ilgia eilės parduotuvėje bus prieš šventinę dieną? Aš nenumanau, bet bijau, kad teks pastovėti ilgoje eilėje. Labai tikiuosi, kad rasiu majonezo. Nu ką, bandau eiti į Lidlą. Jo, žinant mano ir Lidlo santykius, kaip aš visokių šūdų prisiperku, tai nežinau, kaip man gausis apsipirkti, bet bandysiu kuo tikslingiau. Nu, ir hortenzijų Lidlas turi. Grįžau namo,
apsipirkau Lidlę, užšokau į vaistinę, pasėmiau užsakymą, tai galiu parodyti, kokius maisto papildus vaikam perku tam, kad pastiprinti imunitetą. Visą laiką šiaip motiejai imu multivitaminus, nes jis kažkaip pripratęs šitus, likusiems imu šitus, sambukus. Man rekomendavo viena mama, kuri gyvena Anglijoje, nes irgi dukra belekiek sirgdavo, tai pradėjom, neatsimenu, kada mes rudenį tikriausiai pradėjom juos vartot, bet aišku, aš esu tokios nuomonės, kad maži vaikai imunitetą įgauna savaime. Ne vitaminų pagalba, o būtent persirgdami visas tas nesąmonės, kurias iš darželio pasineša. Tai tu, tarkim, mažam gimusiam vaikui, logiška, kad tu vitaminais nepripumpuosi imuniteto. Stiprinti, tarkim, vitaminais vaiko organizmą, tai manau, kad reikia. Tarkim, jeigu jisai negauna pakankamai vitaminų su maistu. Bet kad imunitetą kažkaip tai pastiprinti vitaminais, nežinau, tokio amžiaus vaikui jie neturi to stipraus imuniteto, jie gimė iš vis būna be imuniteto ir imunitetas susiformuoja savaime. Tai vitaminus mes vartojam daugiau kaip tokius maisto papildus ne tiek imunitetui. Aišku, vis tiek labai tikimės ir norim, kad tas imunitetas stiprėtų, bet realiai mes juos vartojam tam, kad vaikai gautų reikalingų maisto medžiagų, kurių galbūt negauna su maistu. Tai... O dažniausiai, kas ir būna, kai, tarkim, neužtenka kažkokių tai maisto medžiagų, vitamino kažkokio, tai ir tas imunitetas vis tiek slopsta. Tai gerai, realiai vakar internetiniai vaistiniai užsakiau, šiandien jau nuvažiau pasiimti. Ups. Stop. Non-alko. Žodžiu, limonadas. Ir vienai jau tik dėl to, kad va, iš skardinės kažką atgerti, kad būtų vėsiu, o ne iš bambolio tenai imti pirtis ten kokio nors limonado. Iš šiandžiau į geras oras. Ir penktadienis plus. Vaikams paėmiau ale nuo velykų bobutės. Tai paėmiau zuikučių. Ir specialiai, mačiau, kitos mamos perka žaislus nuo velykų bobutės, bet mes, pas mūsų jau žaislų yra tiesiog perteklius. Tai jau geriau tas šokoladinis zuikis negu žaislai, dėl kurių jie galiausiai pešis. Ir jų turės vis tiek per daug ir paskui reikės atrinkinėti ir išmetinėti, nes tikrai labai daug supuolė tokius įvairiausių progų, kai vaikai tų žaislų gauna pastoviai. Tam baledus reikia iš šaldiklį greičiau dėti. O tai laukia šilta ir viskas tirpsta. Nenukristi, nes ten kiaušinys. Ja, paėmiau dar šaštų, nes irgi ir tų anglių, nes savaitgalį irgi geras oras, tai galvo kokį, nežinau, sekmadienį vietoj to, kad ten gamintume kokį nors netikrą zuikį ir panašiai. Nu, tu prasme, aš nesu iš tų mamų, kur krauna pilną stalą, kai vaikai nieko nevalgo. O pas giminės mes niekur nevažiuosim, tai ir pas mus nieks nevažiuos, tai nėra prasmės ten kažko tai labai prigaminti. Tai jau geriau mes ant kiemo išsikepsim šašlą, plus reikės žolę šukuoti ir panašiai, tai bus veikos kieme, vaikai galės lakstyti, mes išsikepsim šašlyką. Rytoj dažysim kiaušinius, tai tokia vis tiek velykų rytas būna, ne? Tai sudaužysim kiaušinius ir paskui laiką leisim kieme. O dabar nupirkau produktų, ingredientų ir gaminsiu tiramisu. Ja. Nes kaip jau ale pagal tradiciją, tai turėtų būti velykinis koks nors pyragas. Tai nenoriu aš dabar stovėti čia labai prie pyragų, prie grinai tų tokių tiešlingų pyragų. Nes anksčiau, ypač per karantiną, tai labai labai daug gamindavau saldumynų. Labai daug konditeriją užsiimdavau. Nu vis tiek, namai uždaryti, ta prasme, visi uždaryti tose namuose, tai pas mus Barbora atvažiuodavo. Ir pastoviai užsisakydavau mielių, ten miltų ir taip toliau, tai aš kepdavau bandas, bandeles, pyragus ir taip toliau. Tai dabar vienintelis tikriausiai iš tų laikų pasilikęs pas mane toksai pats lengviausias ir greičiausias
Pyragas tai tiramisu. Tai ir pasidarysim dabar mes jį. Tai... O ingredientų reikės tikrai labai labai nedaug. Dabar sumetu į šaldytuvą viską ir tada galima bus pradėti. Atsimenu, tai tiramisu reikia brendžio. Tai mes realiai tą brendį, aš jau 2 ar 3 tiramisu darius su juo. Tai ta prasme, jo nieks negeria, nes mes dovanų pastuvai gaunam ten. Jeigu vyrui kažką darbe dovanoja, tai visą laiką kokį nors tokį stipų alkoholį. Tai... Šitas prasuktas visas va apdulkėjas grinai yra tiramisu gamybai. Dabar man reikės kiaušinių. Reikės kiaušinių, maskarponės, biskvitinių damos pirštelių, alkoholų. Senokai ką bedariau čia? Kodėl aš nemėgstu filmuoti, kai aš kažką gaminu? Nes blemba, man visą laiką atrodo, kad aš kažkur išeinu už kadro, čia nepataikau, kažko nesimato. Ta kamera judim, pastatai kažkur, tai, o paskui bandau į tą stalčių reikia lysti. Man yra maisto gamyba, iš tikrųjų maisto gamybos filmavimas, yra didelis stresas ir toks blaškimasis ir laiko užtempimas, bet šitą nufilmuosiu ir parodysiu. Ir atrodo, tikrai gaminau jau ne vieną kartą, nu va, ir vėl Simon makaluojasi. Gaminau tikrai jau ne vieną kartą, bet visą laiką atsidarau apdruk receptą. Tai šiaip žiauriai paprastas receptas, galėsiu linką jaučiu įmesti po video. Tai dabar man reikės 500 gramų maskarponės sūrio, 200 gramų damų pirštelių, bet aš paėmiau biškį daugiau, nes būna, kad nedadurkiu tokių būna, tai dadėsiu šiek tiek daugiau, nes turiu didelę torto formą. Tai... O paskui vis tiek kas nors suvalys. Tada reikės 1 stiklinės kavos, tai dabar reikia užsiplikyti stiprios kavos, 5 vienetų baltymų kiaušinių, tada 4 trynių, 5 gramų brendžio arba romo, 5 šaukštų cukraus ir apibarstymui kakavos. Tai dabar paimsiu 5 kiaušinius ir juos nusiplausiu. Murzinas vanduo. Stipriaus kavos. Garuoja kava, paskui į ją nukeliaus kažkas. Dabar žiūrim toliau. Dabar man reikės 4 kiaušinių trynius išplakti su mikseriu kartu su cukrum. Tai dar cukraus reikia ištraukti. Dabar atidalinsiu, bet paliksiu 5 baltymus. O čia sudėsiu 4 trynius. Šiaip kai maža būdavau, tai mes prasimuždavom kiaušinį skylutę ir jį išgerdavom. Kas nors darydavo taip? Čia ta tokia mano karta. Žinau, kad labai daug jaunų žmonių mane stebi, bet ir stebi ir tėvų. Tos vadinamosios 1000-mečio kartos, millennials. Tai ar jūs nedarydavo taip? Mes, pavyzdžiui, pradurdavom skylutę, išgerdavom, paskui tos kiaušinius padekoruodavom ir ant šakų kabindavom velykoms. Jo. Toks smagus prisiminimas iš vaikystės. Dabar net neįsivaizduoju, kad gerčiau kiaušinį. Tai dabar mums reikia 5 šaukštų cukraus, statysim plakti ir paskui suversim visą maskarponę. Kažkur kažkas vyksta, girdžiu kaip maudžia. Maskarponė su kiaušinio tryniais. Dabar einu išplakti kiaušinio baltymus iki standumo.
The moment of truth. Bijau apversti, nes biški pabėgo keli gabalėliai. Neiškristu. Valia. Ok. Dabar atsargiai sumaišysiu mascarpone su kiaušinio baltymais. Biški bijau, kad bus perskysta, manos, kad biški perplakiau mascarpone. Bus kaip bus. Kiek tai delikatus darbas, kad neišmaišyt visų tų oro burbuliukų, kad nesusprogtų. Tai dabar imu torto formą, kavą, kurią jau sumaišiau su brendžiu, mano visas kremas ir piršteliai. Mirkau, dedu kremą, paskui vėl mirkau, dedu sluoksniuoju ir ant viršaus tai, kas lieka. Gerai, prie darbo. Sausainiai labai trapus, reikia vos tik įmerkti ir dėti, negalima užmirkyti, nes išsardys. Dedu, op, ir viskas iš karto į formą. Nasluoksni dabar. Ir vėl sluoksniuoju. Nepamenu, kada kakavą barstyti, ar dabar, ar kai sustings. Prieš pateikiant pabarstyti kakavą. Ok, tai dabar dedu į šaldytuvą, o rytoj barstysiu kakavą. Ta, nu čia ką? Nu čia reik susitvarkyti. Ir ne, likusios kavos su brendžiu aš negerisiu. Na ką, mano tortas, mano tiramisu šaldytuvė, dabar yra 4:00, 3:30. Ir viskas, ir lauksiu šeimos grįžtančios. Gal dažniausiai darbo dieno mane matot vieną, nebent jeigu vaikai pasilieka namuose. Viskas rytoj savaitgalis, ilgasis savaitgalis, tai turėsim veiklų. Kaip seksis filmuot ir kelti vlogus, nežinau, galbūt darysiu vieną kelių dienų. Nes vis tiek jūs irgi būsit prie šventinių stalų, nei jūs čia žiūrėsit tam YouTube, nei ką. Tai ir pačiai nesinori irgi ant streso varyti, čia paskui montuoti, atsisėdus vakare vienai pasislėpus nuo šeimos. Tai nežinau, kaip seksis juos įkelti. Šiandien vyras pabaigs montuoti elektrinės video, nes ten liko ten iškarpyti kelis kadrus. Ir eksportinti, ir tada įkelsiu. Tai va, jeigu įdomu apie saulės elektrinę, palaukite rytojaus tikriausiai. Tai rytoj ir įkelsiu aš tą video,
o jau rytoj filmuosiu visą dieną, kaip mes šitos kiaušinius dažom ir taip toliau ir įkelsiu kitą dieną. Tai vat, viskas. 2 valandėlės, kol grįš šeiminėlė. Ir tos 2 valandėlės mamai, kuri šį visą dieną kažkur laksto, skuba, dar dirba, yra beprotiškai svarbios, todėl aš jas pasiliksiu montavimui. Ja. Ja. Ja, pasiliksiu aš jas montavimui. Na, tai realiai tai yra mano savotiškas poilsis. Tai va, viskas, šiandien vlogą pabaigsiu. Tikrai eisim su šeima į lauką vakare, nes, nu, beprotiškai geras oras. O rytoj girdėjau, kad Kaune praneša lietų. Tai šiandien reikia pasidžiaugti, eisim į kiemą, pasidžiaugsim gerų vakarų, tai pasidžiaugkit ir jūs. Gražių jums švenčių, gražių ir stiprių jums margučių. Ir ką, ir ačiū, kad esat. Ate. Būna atsitinka gyvenimas ir tave iškviečia į darželį, nes vaikas karščiuoja. Tai atvažiavau pasiimti motiejaus.